My favorite thing about poetry is how much it changes. And I'm gonna do this poem only because we had to hand these in a year ago. And this poem no longer exists in this form. It's very, very different. This is called Eden. A chit table none of us yet own, sitting unused in my grandmother's attic. Soon it will be fought over, like countless games of racing demon once played with long dead family. A weight of people worn into its wood. We will not argue over who inherits this table, rather who gets to stay closest to those still seated round it. Perskaitysiu Giedrės Kazlauskaitės vertimą. Palikimas. Apšerpetojęs, nebenaudojamas stalas močiutės palėpėje, dar niekam netitekęs, prie kurio dar ne vienas iš mūsų nesėdi. Greitai dėl jo bus susigrumta. Tai nesibaigiantis demono žaidimo žaidimas, kurį kartą jau žaidėme su mirusiais artimaisiais. Žmonių rankos nuzulino jo medinį paviršių. Ginčysimės ne dėl to, kas paveldė šį stalą, o kas liks arčiausiai tų dar prie jo sėdinčių.